Labas rytas, iš karto noriu atsiprašyti, kad vakar neparodžiau nei kur apsistojau, nei kaip ten viskas baigėsi vakare, iš karto kažkaip nutrūko tas filmavimas. Tiesiog sustojau tokiame miestelėje, nusipirkau ledų, iš parduotuvės atsisėdau ant suoliuko ir ieškojau, kur čia išmiegoti. Kempingų jokių nebuvo artimiausia, kaip sakant, reikėjo apie 30 km dar važiuoti. Buvo lyg ir laukinis kempingas, apie 10 km į priekį reikėjo važiuoti. Ir buvo viešbutukas vienas tame būtent miestelė, kur sustojau, už 25 eurus, tai kadangi tokios kainos nedidelės, tai nusprendžiau tame viešbutį išsimiegoti. Tai dabar Šiaurės Makedonijoje dar šiandieną pravažiavęs, nežinau, ar miegosiu, ar nemiegosiu, irgi sunku prognozuoti, nes vakar irgi tikėjausi daugiau nuvažiuoti, bet apie 70 km nuvažiavau. Sukilimas buvo 1200 metrų kažkur. Ir jeigu dar toliau būtų reikėjo važiuoti, vėl būtų reikėjo kilti per 300 metrų kalną tokį. Tai irgi pagalvojau apie tai ir buvau vakar gan toks pavargęs, tai nusprendžiau visgi čia likti. Tai va, nežinau, ar šiandieną miegosiu Šiaurės Makedonijoje ar jau Graikijoje, pažiūrėsim kaip seksis. O dabar eisiu pavalgyti, nes čia yra kaip ir, neįskaičiuoti pusryčiai, bet 4 eurai tik tai kainuoja pusryčiai, tai čia man tas pats, kas ir nusipirkti kažką iš parduotuvės pavalgyti. Viskas, aš jau išvažiuoju iš miestelio, jau kaip ir kelyje. Tai valgant pusryčius man pirmo dalyką, ko pasiūlė man atsigerti obuolių sulčių. Tai po to pasidomėjau ir supratau, kad šitas regionas yra kaip Šiaurės Makedonijos obuolių sostinė, nes čia visur, kur pažiūrėsiu aplinkui sodai obuolių, čia irgi matote visur obuolių sodai. Išvažiuojant iš miestelio mačiau pilną visokių traktorių, dėžių sudėtų, medinių ten. Tai čia šitas regionas garsėja savo obuoliais ir man irgi pasakojo, kad būna taip, kad jie net neturi tų obuolių kur dėti, bet būna ten po kelis centus pardavinėja vos ne už maišą ant galo. Tai po to nusprendė daryti obuolių sultis, tai mane pavaišino obuolių sultimis. Ir šitas regionas, čia toks kaimelis, grinai kaimelis, nežinau kodėl čia būtent šitas viešbutis yra įsikūręs. Pačiam centre tai nieko gero nėra, tik tai porą tokių parduotuvių. Ir apgriautas toks centrukas, nieko praktiškai įspūdinga. Tokie ūkininkai čia gyvena, toks ūkinis miestelis, met savotiškas ir tikrai įdomus toksai. Tai dabar išvažinėjau iš jo ir dar man taip atrodo važiuojant gan ilgai matysiu aš tos obuolių sodus čia, nes čia yra toks slėnis ir čia yra tas slėnis visas apsodintas tomis obelimis. Šitą regioną pravažiuosiu ir po to bus kilimas į kalną ir artėsiu link tokio didesnio miesto, bet aš šitą miestą nevažiuosiu tikrai. Jį apvažiuosiu ir bandysiu užsukti į tokią antikinę vietą, kur yra romėnų griuvėsiai. Gana įdomu, ten su tokiom mozaikom. Šiaip sustosiu pasižiūrėti, kas ten per vieta. Žiūrėkit, koks grindinys. Įsivaizduot, kiek čia darbo padaryta sudėlioti tuos akmenis. Kažkokie miške. Kaip senamiesty, kai būna. Tai va čia yra sudėliota taip akmenį. Ir su dviračiu važiuoti per tokius akmenis yra košmaras. Tuo labiau dar lipti kalną. Va. Brrr. Kaip per tarką varai. Tai kaip man praeiti dabar? Čia labai įdomu. Čia girdžiu burbuliuoja šaltinis, veržiasi va čia. O toj vietoj. Tai čia tie arkliukai atvaro atsigert vandens. Ir tokios šviežesnės žulytės pavalgyti.
prisipyliau vandens ir galvoju, kaip čia užsuktą vandenį, bet kažkaip iš įpratimo toks, šiais laikais įbėga dieną naktį. Na, toks senas apleistas čia padaryti, nu, kažkada buvo gražus, aišku, dabar. Bet būtų Albanija, čia būtų belenkiek šiukšlių aplinkui. Čia matau tik vieną mažą papiriuką tokį. Ir viskas. Kadangi čia aukščiau jūros lygio, apie kilometrą kaip minėjau, tai čia viskas dar žydi ir kvepia. Krūmai tenai visi žydi, va. Ir čia pilna dėžių visokių, čia irgi dar tęsiasi tie sodai visi. Va, primėtyta. Sodai, va, aptverta viskas. Koks gali būti geriausias laimės pojūtis, kai tiesiog leidės nuo kalno, kokie 1 ar 2 laipsniai į apačią, praktiškai minti nereikia ir tokia laisvė jaučiasi. Tu praktiškai nieko nereikia daryti, tiesiog tu varai savo su dviračiu į apačią. O ten matosi ir šitas kalnas, snieguota viršūnė. Beje, ten yra parkas, kur irgi turbūt daug žygių visokių yra ir nakvynės vietų, ir kempingų tenai daug yra, kiek mačiau, bet ten, aišku, su dviračiu reikia biškiukai į viršų važiuoti. Čia irgi matome mečetę. Šitas regionas, kaip minėjau, susimaišęs labai. Štai čia matote krikščioniškas bokštas, o čia ir matote musulmoniškas. Viskas vienoje vietoje. Taip ir turi būti pasaulyje, ne? Gyvenkime draugiškai, bet visą laiką taip gauna. Tai kažkaip važiavau ir atvažiavau į centrą. Galvoju, pravažiuosiu per šoną, bet visai gerai bus ir į centrą. Tikrai labai fainas miestas su parkais ir su labai daug žmonių, begalio žmonių, skaityk, dabar yra vidurdienis. Kiek jaunimo, kiek visko, net ne vakaras. Gal jums nedarbo diena šiandien? Gali būt. Didelė ta gatvė, tokia pėsčiųjų ir labai apkrauta. Labai didelis judesys. Visai neblogai. Tiesiog į pizzeriją atvažiavau, nes čia daug žmonių sėdi. Sustojo ir dar vienas staliukas ir prisėsiu. Viskas jau miesto pakraštys. Išvažinėjau iš miesto. Suvalgiau tą picutę. Tai visai nebloga buvo. Ir tik tais apie 6,5 eurų sumokėjau už pizzą ir už Coca-Cola. Tai kainos tokios. Tai dabar kiek čia man porą kilometrų iki to antikinio, senovinio antikinio miesto. Tas miestas yra vienas iš svarbiausių visoje Šiaurės Makedonijai, istorinių atžvilgių, nes jį būtent įkūrė Aleksandro Makedoniečio tėvas Pilypas II Makedonietis, man rodos kažkaip ten. Tai va, jis šitą miestą įkūrė, nes tas miestas, nes šita vieta buvo labai svarbi. Per šitą vietą ėjo kelias jungiantis Adrijos jūrą su Salonikais ir su Konstantinopoliu tuometiniu. Ja, aš praktiškai tuo keliu ir važiuoju nuo pat Albanijos, iš tikrųjų per tos ežerus, ten tas pas kelias ir ėjo. Tai dabar važiuojam ir į Salonikus, aš irgi važiuosiu, tai praktiškai tuo pačiu keliu varysiu. Tai va, tuoj užvažiuosim į tą miestą, tikiuosi ten bilietą bus galima nusipirkti su kortele, nes sakau, grynųjų jau nebeturiu. Taigi, už įėjimą sumokėjau apie 3 kažkur eurus ir jau atėjau ir čia iškart yra amfiteatras, matot. Tokio
puslankio formas. Nėra jisai toks didelis kaip kituose miestuose, bet labai gerai atrodo. Įspūdingas toksai. Iš tokių didelių akmenų padarytas, sustatytas. Tai va, nuo viršaus viskas geriau žymiai matosi. Ir ten matote, yra visas tas antikininis miestas likęs. Gerai atrodo. Ir ten yra tokia aikštelė, kur yra mozaikos. Ir ten, matau, yra stadionas. Reiks nueiti dar iki ten toks. Čia labai atrodo viskas gerai, viskas matosi kaip ant delno. Galima visur karštytis, kur tik nori. Patinka. Biškiuką prisiliesti prie ir pajusti istoriją, kas čia buvo anksčiau. Va, kaip matosi gerai tenai stadionas visas. Ir tos ir kolonas išlikusios. Nu, nežinau, gal jis jau pastatytas po to buvo. Ar gali būti, kad jos išliko tiek ilgai stovėti šitaip. Toje pusėje irgi. Ai, va, tai buvo tenai. Toks buvo čuk anksčiau. Varinėja tarp antikinių kolonų, žiūrėk. Galime ir prisiliesti. Įdomu, kaip atrodo su gyvūnais, su medžiais, su paukščiais. Labai gražiai sudėliota. Tai va čia iš krikščionių laikų. Toks tas antikinis miestas. Labai faina iš tikrųjų tokiam trumpam prasiblaškimai nuo važiavimo dviračiu. Man iš tikrųjų patiko. Tai tokia vat... Man patinka iš tikrųjų istorija šiaip. Nepatinka ten giliai labai gilintis, bet tokia vat vis tiek sužinot, kas kaip buvo toje šaly, kurie tu lankaisi, visai man patinka. Tai būtent vat ta Šiaurės Makedonija yra susijusi su makedoniečiais, tai tiek su tėvu, ypač su tėvu, tiek su sūnum, nes Šiaurės Makedonija buvo tos didžiosios Makedonijos dalis. Šokam į pagrindinį keliuką, jaučiu, reiks šalia pagrindinį kelią važiuoti ir į Graikiją važiuojam. Vėl grįžime į Europos Sąjungą. Ten pasižiūrėjau, gan per Graikiją, gan nemažas atstumas man bus iš tikrųjų. Nes ta Graikija yra ne vien tik salos gerai, yra ir žemyninė dalis. Va. Turime ir tokių transporto priemonių čia. Kažkaip nepasiduoda arkliukas. Štai ir artėjau prie dar vienas sienas ir dar vienos valstybės šios kelionės metu. Artėjame prie Graikijos. Vėl pasikeis viskas. Kultūra gal šiek tiek ir ta pati turėtų būti, bet kalba keisis, kainos keisis. Nu, žmonės irgi turbūt turėtų biškiu keisti kitokį būti. Jungiu kamerą, kad nesiblaškyt čia su ją. Tai ką, dar viena šalis, Graikija. Ir visai maloniai nuteikia, nes pasienietė Graikijos pusėje. Taip, pamatė, kad važiuoja, net nežiūrėjo paso, taip sako, važiuok. Sako, kur galim vandens čia prisipilti pas jūsų? Sako, palauk, šitą duosiu. Tai atnešė 1,5 litro, visą butelį vandens įdavė. Tai visai fainai nuteikė. Tai pamatysiu Graikiją ne tokią, kur mes matome kelionių giduose, tokiuose atvirutėse tenai. O pamatysi tokį biškį kitokią, labiau gal priminančią Makedoniją, Šiaurės Makedoniją. Tai važiuosiu būtent per Makedonijos regioną. Tai yra toks regionas Graikijoje, Makedonija vadinasi. Šitoj šiauriniai Graikijoje gimė, užaugo Aleksandras Makedonietis. Ir ten buvo būtent šitos visos Makedonijos tais laikais tokios didelės valstybės sostinė netgi čia buvo. Tai ir pravažiuosim, gal netgi važiuosim į tą miestelį, kur Aleksandras Makedonietis gimė. Pasižiūrėsim.
žodžiu šuo užpuolė, tai vos atsikradžiau aš jau. Ir sustojau iš karto į kavinę, kavos. Pirmą kavinę Graikijai. Tai kavytės pasiėmiau ir dar man sausainį atnešė. Na, tipo pavaišino. Tokiam nedideliam miestelį, kaip kaimelė, ten sėdi šitos savininkė. Dviračiuką čia pastačiau. Tai va, dabar poilsiauju ir galvoju, kur čia dabar važiuot, ar čia man kažkur wild campingą šiandien pasiimti. Dar pareina lietus. Man atrodo, kad biškį bus lietus. Dangus tai lietų pranašauja. Turbūt ir toks šansas, kad laukiniam kempingė šiandien miegosiu. Tik tai reikėtų dar pakeliu kažkokį parduotuvę, nes maisto reikėtų pasiimti ir vandens. Gandras irgi čia matosi. Šitame miestelį gyvena, bet pareina koks už nugaros debesis ir toks vėjas pradėjo pūst. Na, įdomi čia. Au. Sėdžiu autobusų stotelėje. Palaukiam, kol nustos lyti. Ir galėsim pabiškį judėti. Prisipirkau maisto ir vandens. Čia man dar iki tos stovyklavietės apie 17 km. Bet čia taip žiūrėjo biškį, nežinau, čia kokią valandą reiks laukti tikrai. Gal bandys tenai tą fast food cafe, kur yra. Vieną kokią gyrą suvalgyti ir pasidėti. Ir tai va, gavau savo maistuką jau. Graikiškos salotos, 2 didelės dešrelės tokias, bulvės keptas, didelė bandelė. Tai aš čia prisivalgysiu, žiūrėk, kaip man pietus bus. Šitą tik dešrelę paragausiu, nes kaip ir graikiškos salotos tikrai skanės yra. Nes esu Graikijoje, tikrai turi būti skanės. Dešrelė irgi skani biškio, aštri jaučiasi. Čiliai dega. Manau, kad skaniai pavalgysiu. Na va, kol pavalgiau ir orelis pasitaisė. Ir miestelis gražesnis pasidarė toksai. Tenai nuėjom visi debesis, į toj pusėje žiūrėkit jau. Jie dar tik minusas, kad viskas yra šlapia dabar. Žiūrėkit, kokios spalvos žemė yra. Tokios ryškios. Tokį žvirkeliuką ir biškį kalniuką ir bus stovyklavietė, kaip suprantu. O kam tiek toli važiuoti, aš gal čia galiu pastatyti. Bet ten gal bus gražesnė kokia. Ir labai faina, kad čia matosi, kad net nelijo. Sausa yra, tai labai bus faina statyti palapinę. Super. Kažkas turbūt permiegoja vieną kartą. Ir pažymėjo tenai tą epsą. Nu ką, čia ir miegosiu. Iš tikrųjų čia liegu gerai. Tik reikia žiūrėti, kad nebūtų kokių nors padarų. Uodų tai čia belenkiek yra.
Čia netgi tokie laukiniai kviečiai, maronas yra. Viskas, mano kempingas jau yra paruoštas. Nu, tiesiog palapinę čia pastačiau. Dabar kai pastačiau, pamačiau, kad biški nelygiai, aišku, čia lygios vietos ir nerasiu. Bet gal ir nieko, išsimiegosiu aš čia. Iki rytojaus tik tai, nu nieko, aš pavalgiau kaviniai, kaip ir nebenorėjau valgyti, tiesiog jis jaučiu iš karto miegot. Nes šito ir sutems ir čia nebebus ką veikti. Atrodo daug godų, bet kažkaip nepuola čia manęs. Tai bijau, kad čia užeis jiems ir visi. Iš karto mane čia supuls ir sugels ir gilys jų palapinė iš karto. Tai viskas, dvirtų čia palieku, čia visiškai atokiai čia to žvirkeliu, aš abejoju, ir kas nors važiuos. Ir jeigu važiuos čia va per tą žolės, tikrai nieko nematys. Ten yra toks pakilimas. Tai ką, labanaktis tada matysime rytoj, iš ryto, kai atsikelsiu susivėlęs ir tada važiuosim gal tą ežeriuką išsimaudyti. Nu, pažiūrėsim, ar ten yra kokia vieta išsimaudyti, bet jeigu bus, tai tikrai šoksiu į vandenį. Labas rytas. Naktelė buvo, iš tikrųjų, užmigau labai gerai ir labai kietai miegojau, kol neprižadino vėl tas gyvūnas, kuris Ispanijoje irgi aplink mano palapinę ėjo. Tai čia grinai tas pats gyvūnas, tai jis kažkur ten aplink ratais tenai vaikščiojo ir tą tokį garsą, šlykštų tokį garsą leidžia. Tada atsikėliau ir labai sunkiai užmigau. O parčiais vėl užmigau, tai miegoju dabar jaučiu kokių 9, tai iki 9 valandos. O dabar jau čia yra prieš kokią 12, kiek čia valandų? Ne, 11 dabar. Tai va, 11 išvažiuojam. Tai va, čia išmiegojau, palieku, tiesiog viskas susirinko, aišku, palieku tik išgulėti tokį laukinių kviečių lauką. Šiukšlės čia susidėjęs į kuprinę. Tai reikės išmesti. Tai ką, reikia važiuoti dabar kažkur ieškoti kokią vietą, gal netgi prie to ežeriuko kur nors išsimaudyti bus. Tai visai faina. Kitokiu atveju tai toks biškai perrūgęs jaučiuosi. Tai tokios tokelės. Tai įsikūriau, kai vakar kalbėjau jau, kaip matėte. Čia jaučiu be šansų mane būtų pamatyti. Nu gal, jeigu to keliukas būtų važiavęs, gal ir būtų pamatęs palapinę. Bet čia tik tai tas. Bet man atrodo, tas gyvūnas ten buvo stirna. Stirnas girdėjau, kad kažkokį šlykštų balsą leidžia, garsą leidžia. Tai gali būti, kad ten stirna buvo. Iš tikrųjų, vat kiek važiuoju, vien tik tai sodai. Bet čia žymiai tvarkingiau negu buvo Šiaurės Makedonijoje, kur važiavau per tą regioną. Ten buvo tos dėžės sumestos, belenkaip ten kartais. Čia taip tvarkingai viskas, ten čiuk. Fainas kaimukas. Taip, kavinė čia kažkokia viena. Išgėriau kavos paduką toj kaviniai, bet vis tiek aš silpnas jaučiuosi, turbūt blogai išsimiegoju. Tai tokia diena bus šiandieną sunkoka turbūt. Atvykau į tokį miestelį, kuris yra garsus savo kriokliais. Čia tik toks kriokliukas. Šegės. Nedidelis ten. Čia toks nedidukas. Tikrai čia per paskutinis 10 km varėvė į apačią kaip reikiant. Dabar bus biški lygiau. O čia. O, iš čia gražiau atrodo, va. Vaizduoju, kaip čia atrodo, kai būna labai daug vandens. O tada tai fainas labai būna. O čia.
Užtat kokie medžiai gražus. Nu dar jo leidžiame, ne biškai, bet čia irgi stačiai. Toks įspūdis, kad čia tas vanduo turbina suko kažkokią tame vamzdėje, kur teka ir galbūt reguliuoja jį tenai. Nukreipia daugiau į tą vamzdį ir atvirkščiai. Tai visgi tas vamzdis, kur ėjo tenai, tas vanduo tam vamzdėje, gal irgi ir suka ten kokį turbiną, aš nežinau, bet čia jisai paskirsto po visą šitą regioną tą vandenį šitiems ūkiams. Ir aš girdžiu, čia vat teka vat vanduo grinai apačioj pagal šitą kanalą, nes čia kaip ir eina grinai, vat tokia lengva vat 2 laipsnių yra nuokalnė tokia ir tas vanduo teka ir taip paskirsto, va, čia pilna vandens. Įskau, tą visą vandenį turbūt surenka nuo to krioklio. Ta upė tokia dėl to sausai ir buvo ir nebuvo to krioklio. Tai tokie turistai kaip mes nukenčiam, bet užtat ūkiai klesti, viską augina, čia pilna visokių sodų, nežinau, čia daug visokių kultūrų turbūt. Jo, čia biški trešnių, akis nuo trešnių tai biški mirgėjo. Jau tokios ant nuskinimo grinai. Persikai, trešnės pagrinde. Vėl trešnės. Eina, sako, kokias juodas. Oi. Pagunda kyla iš karto nuskinti tokias uogas. Kukurūzai. Ir Graikijoje radau tokį šiukšlinėlį. Toks nemažas čia buvo. Šiukšlinėlis. Tai va, tokių galiu prisižiūrėti visur, aišku. Štai rediguoju savo nakvynės vietą, savo nakvynės miestelį. Šiandien buvo tokia diena, kai jaučiu visos kelionės metu mažiausiai filmavau. Buvo tokia tiesiog važiavimo diena, nežinau, nesinorėjau filmuoti ir visi vaizdai kartojasi ir toks šiek tiek pavargęs jaučiausi. Tai tiesiog norėjau numinti iki šitos vietos. Tai čia esu užsisakęs kambarį. Miestelis vadinasi Pella. Girdėtas jums. Man irgi buvo negirdėtas iš pat pradžių. Bet važiuojant pro šalį pradėjau domėtis, tai čia pasirodo iš čia yra kilęs pats garsiausias žmogus visoj Graikijoje. Aišku, jis nebegyvena jau. Turbūt pats garsiausias pasaulyje. Aleksandras Makedonietis. Tai va, šitame miestelėje būtent apsistosiu. Ir yra ten dar muziejus, man rodos, reikės arba šiandien, arba rytoj tenai apsilankėti. Žiūrėsim, kaip jėgų šiandieną ir gal net nebedirbsiu šiandieną. Pats miestelis tai kaip ir paprastas miestelis, nieko čia jisai nėra įspūdingas. Tik tai vat, kad yra šitas karžygys va čia paminėtas ir skulptūra jam pastatyta. Bet pasakysiu, kad labai prastai. Tik tai vieną skulptūrą tokiam žmogui pastatė. Eina savo. Aš nežinau, čia jisai garsybė čia jisai. Prasme, jau mes visi mokyklose mokinasi apie jį. Tik vienas skulptūrėlis, čia jis turėjo būti tas miestas visas išpuoštas marmurų viso. Na, gal Graikai ir nesididžiuoja jo tais žygiais, nes visi tie žygiai buvo tokie labai daug kraujo pralieja visur. Ir reikia minti apie kalną man čia.
visą triadą. Oi. Ačiū už tokį pasitikimą. Dar vienas. Kur tas hotel? Mano, ant kalniuko. Kaip giliai ten papuštas. Gražu. Labas rytas, išsimiegojos. O kaip išsimiegojęs, tai šiandien pasakęs ne kažką. Nes ir girdite, dabar triukšmauju, čia kažkokią remontą daro. Irgi va čia taip kalė iki gal 11 valandos vakar. Gal 10 valandos. Bet ne tai blogiausia, iš tikrųjų kažkaip paukščiai gyvena ant stogo. Ir jie užeina ir pradeda brazdėti, brazda ir labai girdisi, nes yra mano kambarys buvo antram aukšte. Tai nežinau, kas valandą jie ten pradėjo judėti ir ten atsibudinėja kiekvieną kartą. Tai tas nepatiko, po to dar nepatiko, kad maistą buvau pusryčiams susipirkęs, pasidėjęs ant stalo maišelį. Atsikeliu iš ryto tos naminės skruzdėlės, perlenkė skruzdėlių. Visas maistas metamas lauk, tai galim sakyti, tik tai kažkokių avižinių dirbsnių dar daug kur užpilmų tokių. Šiek tiek užkandau, tai ir važiuoju, tai toks išsimiegojęs nelabai. Bet piktas nebūsiu šiandieną, gal būsiu biškį pavargęs. Taip, dabar, mes esam Aleksandro Makedoniečio gimtiniai, bet, aišku, jisai negimė šitą mieste. Tais laikais dar, kaip sakant, buvo miestelis visiškai šalia šito kaimelio, visiškai šalia buvo miestas, ten yra likę tokie pamatai, bet tie pamatai tiesiog praktiškai tai nieko nėra, galim tiesiog pamatyti, kokie kambariai ten buvo. Tai ten neapsimoka net važiuoti, bet apsimoka važiuoti į muziejų. Čia yra muziejus padarytas Aleksandrui Makedoniečiui ir važiuojam pažiūrėsim, kas ten yra. Galiu pasakyti, kad graikai yra labai malonus ir paslaugūs žmonės. Jie visi kažkaip kalbina, šnekina. Kažkaip įdomu jiems netgi pakalbėti su tavim. Labai įdomu. Dabar nusipirkau irgi tą kremą. Pardavėjas išėjo į lauką. Nors aš žinau GPS-ą, ten kiek čia tas muziejus čia, keli šimtai metrų. Rodo, kur čia važiuot, klausė ir muziejų važiuoju jo, sakau. Va, sakau, varyk ten tiesiai ir sakau, keli šimtai metrų ten ir bus, jo. Išėjo, vis tiek pasikalbėti. Kitoj šalyse būtų ten čia kažkoks nematytas, tai dinki čia. Tai va, čia toks matosi tas muziejus, netgi neseniai jisai yra ir kurtas, va. Dar čia įrenginėja viską. Tiesiog toks pastatas. Atvežė va turistus, istorijos entuziastus irgi, kaip aš. Čia matome mozaikas, kurios buvo Pella mieste kilmingųjų namuose. Dažniausiai būdavo grindys išklojamos. Pellos miestas buvo kažkada netgi sostinė visos Makedonijos. Čia ir gimė Aleksandro Makedoniečio tėvas ir pats Aleksandras. Miestas vėliau miestas buvo nukariautas Romėnų imperijos ir sugriautas žemės drebėjimų, bet to jūra atsitraukė nuo šito miesto ir jisai tapo nebetinkamas gyvenimui ir buvo apleistas. Čia matomi griuvėsiai, nuotraukai iš viršaus. Šitas žemėlapis vaizduoja, kokio dydžio buvo Makedonija kažkada. O Pella yra sostinė. Šitoje vietoje buvo. Įsivaizduojat? Šičia, iki pat Indijos kampelio buvo nuėję. Bet greitai viskas po to buvo vėl atsistatė į savo vietas. Viskas, apsilankiau šitame muziejuje. Tikrai labai patiko, nes negalvojau, kad čia buvo toks didelis miestas prieš tai. Pella buvo Makedonijos sostinė ir dabartinis tas miestelis, kur yra, tai jis atsirado būtent po Osmanų imperijos jau čia užvaldymo, jisai išaugo ten šone. O tie buvusio sostinės Pellos griuvėsiai liko šalia ir ten aplinkui šitą naują miestelį.
šiek tiek nuvylė, nes galvoju daugiau bus apie Aleksandrą Makedonietį. Gana mažai informacijos apie jį buvo, tik tai pradžiai šiek tiek, labiau čia buvo apie šitą patį Pelą miestą. Tai, bet vis tiek faina buvo pasižiūrėti, pasikultūrinti šiek tiek. Važiuosiu dar pro miestelį, nusipirksiu kažką užkas, nes čia nieko nebuvo. Buvo toks restoraniukas, bet ten tiesiog saldumynai visokie. Atsisveikinam su Aleksandru Makedoniečiu. Didis žmogus, bet labai mažai čia apie jį buvo pasakojama. Ir važiuosiu dabar iki Salonikų, ten apie 40 km tik tai. Pažiūrėsiu, kaip man seksis, nes sakiau, šiandien blogai, gal 2 naktis blogai išsimiegojęs. Tuo labiau dabar 28 laipsniai šilumos. Pažiūrėsim, kaip seksis važiuoti per tokią šilumą, gal dar ne karštis, bet irgi labai šilta. Pažiūrėsim, kaip seksis. Važiuosim iki Salonikų, nes už Salonikų ten labai sunku nakvynę rasti. Mačiau, ir kempingų nėra, ir viešbučių jokių nėra užsakinėt. Ten toks atstumas, man reikėtų 120 km nuvažiuoti šiandien, jeigu norėčiau kažkur apsistoti jau normaliai. 120 nežinau, ar veiksiu. Nors nebus pakilimų daug, bet biškiuk bus priešinis vėjas. Ir sakau, nėra tokios nuotaikos, dar pradėjo vėlai, 1:30 tik tai. Man reikėtų tuos 120, kiek man čia reikėtų minimo, 6 valandas minimo vos negautųsi, tai tikrai atvažiuočiau, aišku, dar sustoti reikėtų viską, ne, 120 gal neišės šiandien. Žiūrėsim. Iki Salonikų iš pradžių nuvažiuojam ir po to žiūrim. Na taip, prie pat Aleksandro didžiojo gimtinės. Kaip jums Graikijos miestukai? Biški kitokie, negu mes matome per kelionių atvirukus visokius, ar ne? Sveikinasi visi. Nu, ne visi, bet dauguma. Važiavimas tokiais keliais tikrai nedžiugina. Tai va, sakau, dabar per tuos Salonikus reikia pravažiuoti kuo greičiau. Ir viskas bus gerai. Ir man jau laikas stoti saldumynų iš tikrųjų. Tai va, pirmasis sustojimas. Nežinau, ne kas čia per šokoladukas, bet jau jaučia ne per šokoladas, o tokia minkšta. Vakar šitų nusipirkau, aš nesu jų mėgėjęs, bet kiek mažiau dvirtininkę valgau jas, nes gali tiesiog kramsnuot valgydamas. Linkėjimo odontologams esu. Ir svarbiausia, buvau palikęs šitos ant stalo, kaip ir ta duona, kur pasakoju, kur skruzdėlės užpuolė duoną. Ir jis buvo pradarytas, tai ne vienas skruzdėlė net neėjo iš to ragauti. Tai va, ką mes valgom, tokius, kad skruzdėlės nevalgom. Visai nesudėtingai apvažiavau Salonikus ir dabar leidžiuosi link tokių ežeriukų, ten tokie ežerai bus. Tai palei tos ežerus man šiandieną reikės važiuoti. Čia kaip įdomiai toks kranas didelis yra ir jis yra kraut marmurui. Kiek marmuro blokų kažkur čia iškasa, kažką čia iškasa jo, atveža. Čia yra kaip kranas toks. Važiuoja fūros, čiuk sukrauna ir paleidžia po visą pasaulį. Taip, padidėjo kažkaip pradurimų paskutiniu metu. Padangos, aišku, padangos šitas jau jas dėvėsi ir ta apsauga nuo pradurimų ne taip gerai veikia. Tuo labiau aš važiuoju dabar greitkeliu pakraščiais, kur yra
visos tos tokias pakelės šiukšlės, akmenukai ir tokių varžtų pasitaiko visokiausių. O Dieve, čia dar šunis. Norėjau pasikeisti čia va tai stotelį, bet gal nieko nedarysim. Atrodo nuostabi vieta šičia. Tik dabar čia dar porą mašinų yra. Nežinau, gal kokie valtelėjai išplaukia dar kažką. Bet aš čia ir pasiliksiu kažkur palapinę. Pastatysiu. Čia galima ir jaučiu atsiprausti, išsimadyti tame ežeriuke. Tai va, pagaliau įsikūriau. Palapinė čia, kur aš sakiau, labai gera vieta yra, kur žvėjo žmogus. Tai dar kartą atvažiavau ir mačiau, kad tenai grįžo jo senelis ar tėvas turbūt su guminė valtį, tai jie ten pradėjo pakuotis. Aš sakau, ar išvažiuojat? Jo, sakau, išvažiuojam. Tai va čia, prie ežeriuko. Čia yra negi priėjimas prie vandens. Va čia. Tai man patinka, čia gali netgi ateiti atsiprausti. Kažkokie tai vandens yra iš tikrųjų. Tai vat tokie kempingai man patinka. Kad ten atvažiuoju kažkokį mišką, nieko nėra aplinkui, tu prasme, neįdomu. Nepatinka man tokie laukiniai kempingai, o šitas laukinis, šitas tai jau patinka man. Tai va. Tai ką reikia valgyti, uodai biškį puola, tai nežinau, lysiu į palapinę gal užkasiu ir ruošiuosi miego turbūt. Tai ką, labanaktis, iki.